Labas, mano vardas Edgaras ir jau kaip turbūt supratai iš pavadinimo, ieškau pagalbos. Tie, kurie mane pažįsta, manau patvirtins, kad visada esu linkęs padėti kitiems, net jeigu kartais tai atneša žalos man pačiam, bet žmogiškumas ir sąžiningumas yra vienos iš pagrindinių vertybių, kuriomis vadovaujuosi tiek gyvenime, tiek versle. Tai vadovaudamasis tomis pačiomis vertybėmis nusprendžiau patikrinti, ar tikrai esu tiek padėjęs kitiems, kiek aš įsivaizduoju, kiek pats skaičiuoju, ir suprasti, ar visgi atsiras kažkas, kas norės padėti man. Tai kokia ta pagalba man yra reikalinga? Galbūt pradėsiu nuo pradžių, tai tie, kas mane pažįsta, žino, kad per gyvenimą einu labai drąsiai. Kartais gal net iš tikrųjų šiek tiek per daug. Ko pasekoje, kai kuriems gali atrodyti, kad esu labai neatsakingas, keičiu darbus kaip kojines, lengvai paleidžiu žalingas draugystės ir niekada nevengiu išreikšti savo nuomonės garsiai, jeigu tik kažkas paklausia, nesvarbu visiškai, ar jiems ta nuomonė patiks ar nelabai. Tai dėl pastarosios priežasties niekada nesugebėjau išbūti darbo vietoje, jokioje darbo vietoje ilgiau nei metus. Vidutiniškai naujoje darbo vietoje išbūnu nuo 2 savaičių iki 2 mėnesių. Ko pasekoje susiduriu su nuomonė, kaip ir minėjau, kad esu nepastovus, nemėgstu prisitaikyti, ieškoti kompromisų, kas mano nuomonė yra visiška netiesa. Tai kodėl aš visą tai dabar jums pasakoju, ar ne? Tai noriu pasidalinti visko iš savo perspektyvos. Esu nepastovus, nes turiu aiškią viziją, kokiu principu tiek verslai, tiek gyvenimas turi veikti. Tik neretai mano ir, su šiuo atveju, sakykime, vadovybės nuomonės išsiskiria. Tai net nebijoju, kad kaip ir dauguma iš jūsų tokiais atvejais esame bandomi įstatyti tam tikrus rėmus, paleisti kažkokius savo įsitikinimus ir sekti pavyzdžiais, kuriais sekti prasmės kaip ir nematome, taip išmesdami dalelę savęs. Su metais, žinoma, tų dalelių savęs išmetam vis daugiau, kol galų gale tiesiog nebesuprantam, ar ne, kas mes esam, kodėl mes esam ir ko mes iš viso šito gyvenimo norim. Tam, kad šito išvengti ar savęs nepamesti, teko priimti sprendimus, kurie trumpalaikėje perspektyvoje pridarė tiek fizinės, tiek moralinės, tiek finansinės žalos, bet viso to dėka išmokau labai daug. Išmokau tiek, kad šiandien galiu drąsiai sakyti, kad pagaliau pavyko sukurti tai, ko daugiau nei 10 metų ieškojau pats savo, tai sukurti darbo vietas, kurios visiškai neriboja laisvės, pajamų, kurio rezultatas visiškai priklauso nuo kiekvieno individualiai kuriamos vertės ir įdėtų pastangų. Ir tai tikrai nebus kvietimas dirbti į M-Capital ar į bet kurią kitą įmonę, kurioje mano žodis nieko nereikštų. Čia yra mano ir mano gero draugo veikla, kurią kūrėme kartu, paskui 3 mėnesius mes ją testavome ir šiandien galiu drąsiai sakyti, kad mums pavyko, viskas puikiai veikia. Suprantu, kad ši galimybė tikrai tiks ne visiems, nes verslo modelis yra tikrai specifinis, nes jį patys kūrėm ar ne, pritaikėm gal sakykim labiau, todėl dalinuosi šiuo momentu tik tais aktualiausią informaciją. Darbo valandos neribojamos, manau visi to pačio siekiame ar ne. Sritis tai būtų edukacija ir finansai. Paskutinius kelis metus savo gyvenimą labai daug esu susijęs su finansais, finansų rinkomis, nekilnojamu turtu. Tai čia ir apsistojame, bet kaip ir sakiau, tikrai ne M-Capital, neįsigaskit. Dabar atlygis, kadangi darbo valandos neribotos, tai atlygis yra lygiai taip pat neribojamas. Tad noriu paminėti, kad fiksuoto atlygio kol kas mes pasiūlyti negalime. Dabar pradedam kurti komandas ir šiame etape mums yra reikalingi žmonės, kurie turi neribotą alkį. Tiek pajamoms, tiek tobulėjimui. Ir mano nuomonė, fiksuota alga šitoje vietoje tą alkį šiek tiek užgesina. Patirtis nėra reikalinga, nes viskam esame sukūrę procesus, kurie padės visko išmokti ir pasiekti tokį lygį, kokio tik norėsite patys. Bet, kad ir kaip bebūtų, papildoma patirtis dirbant kompiuteriu, pardavimuose ar finansų srityje būtų privalumas ir padėtų visų rezultatų pasiekti greičiau. Tai jeigu taip trumpai apie pačią perspektyvą, tai būtų 4 dalykai. Išmokti finanso, verslo valdymo, saviugdos ar pardavimų. Antras variantas būtų sukurti papildomą pajamų šaltinį. Trečias variantas būtų visiškai pakeisti savo dabartinę karjerą, pradėti kažką visiškai naujo. Ir ketvirtas variantas būtų skirtas tiems, kas nori sukurti savo verslą su, pavadinkim, sąlyginai nedaug kapitalo iš finansinės pusės, nes kas liečia laiką, tai laiko reikės dėti tikrai nemažai. Tai jeigu reziumuojant, pagalba man yra reikalinga iš tų žmonių, kurie nori kurti savo verslą, kurie nori kažką pakeisti gyvenime ir kurie jaučiasi taip pat kaip aš, kurie nesijaučia sąžiningai, dirbdami nuo 9 iki 5 ir kurie galvoja, kad jų gyvenime yra kažkas šiek tiek daugiau, negu tik tais nueiti ir grįžti iš darbo. Šiam kartui tiek, jeigu įdomu, kokia čia ta yra mano visa idėja, tai parašykite man, aš jums su mielu noru viską papasakosiu, galėsime susijungti, aš jums galėsiu parodyti visą prezentaciją, ką mes darom. Ačiū visiems, kad žiūrėjot ir lauksiu jūsų žinutės. Iki!